Direktorius tikrai šiandien nustebino, pataikė tikrai sudėtingus metimus, netgi metą nuo trajeko. Bet asmeninį pasirodymą, nu, pritūko mums komandinio žaidimo. Pirmus du kėlinius žaidėm, bandėm asmeniškai viską suversti, po to trečiam kėlinyje vienas žaidėjas pasikūrė, padarė mums sugrįžimą ir likusios varžybos tiesiog žiūrėjom taškai taškai ir galą paleidom. Iš tikro, geros rungtynės buvo su įtampa, su emocijom, tai labai smagu, nes ne pirmą kartą žaidžiam tarpusėje, ne pirmą kartą tokia kova būna. Pirmą ratą buvom pralaimėję 9 taškais, tai dabar pavyko atsilošti, bet gaila nepavyko skirtumą atlošti, bet norėčiau savo komandos vyrom padėkoti tikrai, nes su kiekvienom rungtynėm vis šiek tiek geriau žaidžiam, tai įveikėm tikrai stiprią komandą, kuri šiuo metu yra ant bangos. Tai ką noriu pasakyti, sėkmės ir ateity, kad nesustotumėm.